Na ką, sveiki atvykę į Turiną, sveiki atvykę į Europos taurės turnyro finalą. Jūsų ekranuose starto penketai tie, kurie pradės kovą. Be abejo, žaidėjų aikštėje bus daugiau šiandien, tačiau tie, kurie pradės kova dėl taurės, yra būtent tokie. Mindaugas Lukauskis, Čekas Eitsenas, Donatas Zavackas, Marijonas Petravičius ir Artūras Jomantas Vilniaus Lietuvos ryto komandoje, Miltas Palacio, Jorge Garbajosa, Kelly McCarthy, Timofejus Mozgovas ir Karlosas Delfino. Lyginimas statistikos tos, kuri užfiksuota iki šiol, ir dvitaškius Lietuvos rytas meta, na, tiesiog įspūdingai, galėtume sakyti taip, 63%, tai yra labai daug. Baudas, na, įtampa, be abejo, kaip sakė Sergijos Skariolo, tai yra Chimku treneris, visos rungtynės sudėtingos ir sunkiausios bus šiandien. Sunkiausios bus todėl, kad tai yra finalas. Ko gero yra būtent taip. Marijonas Petravičius ir Timofejus Mozgovas rengiasi ginčo įmetimui. Na, ne Delfino, be abejo. Vitalijus Fridzonas. Starto penkete, tai yra tie patys starto penkete abiejose komandose, kurie pradėjo ir ketvirtfinalius, ir pusfinalius. Didesnių staigmenų nėra. Netrukus bus įmestas ginčo kamuolys. Teisėjauja šioms rungtynėms Saša Maričičius iš Serbijos, Spiros Gontas iš Graikijos ir Ispanijos arbitras Jose Martinas. Na, sakykime taip, Martinas Lietuvos rytui teisėjavo abu kart šiame turnyre. Sykį teisėjavo ir Spiros Gontas ketvirtfinalio rungtynėse su Benetonu. Galbūt šie teisėjai ir šį kartą atneš laimę, tačiau pirmąjį ginčo kamuolį laimi Chimku krepšininkai. Na, informacija tokia. Komandos iki šiol Europoje tarpusavyje nežaidė. Pirmasis metimas, Vitalijaus Fridzono metimas, ir kamuolį perima Lietuvos rytas. Na, Chimkus galima vadinti ACB lygos siaubu šiame turnyre. Eliminuotos abi Ispanijos komandos, ir Valencijos Pamesa, ir Bilbao į Urbentiją. Tuo tarpu fiksuojama pirmoji pražanga šiose rungtynėse Chimku krepšininkams. Kelly McCarthy, jei neklystų, prasižengia prieš Marijoną Petravičių. Ir kamuolį į žaidimą gražina vilniečiai. Iš toli ir kamuolys krepšyje. Čekas Eitsenas pelno pirmuosius taškus šiose rungtynėse. 3-0, gera pradžia, pusė darbo. Na, sakyti taip šiuo atveju turbūt yra pernelyg anksti. Tačiau Eitsenas pataiko ir tai yra geras ženklas. O tuo tarpu Chimku sezono lyderis Kelly McCarthy įmesti nesugeba. Krepšininkas turintis didžiulę patirtį, krepšininkas, kuris yra laimėjęs Europos taurės, ULEP taurės su Jeruzalės Hapoeliu. 5-0 po šio Marijono Petravičiaus metimo. O grįžtant prie Kelly McCarthy, su Sankt Peterburgo Dinamo komandais taip pat sugebėjo iškovoti ir Europos iššūkio taurę. Vienu atveju tapo naudingiausių finalo, kitu atveju naudingiausių finalo ketverto žaidėjų. Patirtis didžiulė ir dar kartą priminsiu, tai yra rezultatyviausias šį sezoną. Chimku krepšininkas klysta, varydamas kamuolį Artūras Jomantas. Kol kas 5-0, kol kas gynyba pagirtina, gynyba pavyzdinga. Per pusantros minutės Lietuvos rytas nepraleido nei vieno taško į savo krepšį. Iš ko galima būtų tikėtis didžiausių nemalonumų Chimku komandoje. Pirmuosius tris taškus pelno Kelly McCarthy. Na, iš jo, be abejo. Ir iš tų, kurie buvo rezultatyvus, ypač rezultatyvus šiame finalo aštuonete, tai be abejo yra ir Karlosas Delfino, tai yra ir Jorge Garbajosa, tai yra ir pirmose rungtynėse su Pamesa rezultatyviausiai žaidęs
Petravičius, dar du taškai. 7-3 Lietuvos naudai, ketvirtasis Marijono Petravičiaus taškas. Taigi galima kalbėti ir apie Maiką Wilkinsoną, krepšininką nuo suolo, amerikietį, kuris 15 taškų įmetė į pamestą krepšį ir ten tose rungtynėse buvo rezultatyviausias. Na, kalbėti apie sudėtį, varžovų sudėtį. McCarthy, penktasis jo taškas. Galima ilgai ir nepavargstant, šeši krepšininkai turi patirties, žaidimo NBA patirties. Kai kuriems ta patirtis tik simbolinė. Sakykime, Ratko Vardai, sužaidusiam vieneres rungtynes ar tam pačiam Kelly McCarthy, kuris Detroit Pistons marškinėlius oficialiuose NBA varžybose vilkėjo du kart. Mačius Lampė, vidurio puolėjas iš Lenkijos, žaidė ten tris sezonus, tačiau irgi. Jo vaidmo nebuvo statistinis, tačiau, sakykime taip, epizodinis, tačiau yra ir žaidėjų, kurie iš tikrųjų paliko savo pėdsaką NBA. Tai yra krepšininkai, kurie nebuvo lyderiai savo komandose, bet buvo svarbu žaidėjai. Ir ne vienerius metus. Tai yra ir Milkos Palacio, tai yra ir Parker Garbakosa, tai yra ir Carlosas Delfino. Palacio po krepšiu. Ima kamuolį Mozgovas ir pražanga. Na, pagal atkovotus po varžovų krepšių kamuolius, Timofejus Mozgovas yra šio turnyro lyderis. Lyderis jis yra ir pagal blokuotus metimus, vidutiniškai pusantro. Rungtynėse su Pamesa Mozgovas pradėjo starto penketą, na, pirmiausia dėl to, kad laimėtų ginčą, be abejo, 2,16 m, tai yra daug ir tai yra galimybė pradėti rungtynes atakuojant. Dabar Mozgovas pataiko pirmąjį baudos metimą. Pražanga įrašyta Donatui Zavackui. Rungtynėse su Irbentija žaidė nemažai, žaidė berods 16-17 minučių ir blokavo 5 varžovų metimus. Tai yra iš tikrųjų pavojingas ginklas ir po savų, ir po varžovų krepčių. Nuo Fridzono kamuolys palieka aikštę. Čia Chimku legionas. Gana triukšmingas ir gana pastebimas. Fridzonas pelno pirmuosius savo taškus. 9-7 pirmą kartą šiose rungtynėse į priekį išsiveržė Chimkai. Lukauskis. Prisimename jo tritaškį vakarykštį. Prisimename be abejo gerėdamėsi tuo metimu ir dėkodami Mindaugui Lukauskiui už tai, kad Lietuvos rytas yra finale. Ko gero, ir nuolat buvo pabrėžiama, kad tas taiklus metimas likus žaisti pusantros minutės rezultatui esant lygiam buvo lemiamas, galutinai palaužęs Jemo Farmą. Šį kartą Mindaugas Lukauskis nepataiko, dabar jo perdavimas po krepšiu Čakui Eitonui. Marijonas Petravičius prieš du varžovus, kamuolys krepšyje ir su bauda. Bauda, kuri skiriama Timofejui Mozgovui. Vienas iš keturių Rusijos krepšininkų esančių dvyliktuke registruotame šiam finalo turnyrui. Visi tie krepšininkai, ir Mozgovas, ir Fridzonas, ir kol kas ant suolo sėdintis Antonas Pankrašovas bei Nikita Šabalkinas. Yra jauni, 22-23 metai jiems. Trys iš jų, Pankrašovas, Šabalkinas ir Fridzonas, yra 2005 metų 20-mečių pasaulio, Europos čempionai. Toks rusiškas kontingentas, tai yra Rusijos krepšinio ateitis, o kalbant apie legionierius, na, nacionalinis pasiskirstimas yra pakankamai didelis. 8 užsieniečiai, 2 amerikiečiai ir kiti 6 atstovauja skirtingoms šalims, jei laikysime krepšininką esantį dabar su kamuoliu Milta Palacio, ne amerikiečių, laikysime jį žaidėjų iš Belizo. Na, turėtume taip ir daryti, nes prieš 10 metį Belizo rinktiniai atstovavo. Šis krepšininkas ir netgi tapo Centrinės Amerikos čempionu. Pražanga puolant krepšį, atrodo, toks yra sprendimas. Pražanga Marijonui Petravičiui tai nėra gerai, kol kas 7 taškai iš tų 10, kuriuos įmetė Lietuvos rytas. Kol kas pirmoji. Petravičiaus pražanga, kitus 3 pelnė Čakas Eitsonas, kol kas tik 2 žaidėjai. Pelno taškus Vilniečiams. Garbafosas
bandymas iš toli, nusiima kamuolį Mindaugas Lukauskis, kol kas iš toliau pataikyti varžovams nepavyksta ir tai yra gerai. O Čekas Eitsonas pelno dar du taškus. Du žaidėjai taranuojantis varžovų gynybą kol kas leidžia Lietuvos rytui išlikti priekyje. Priminsiu, kad visus 12 taškų pelnė dviesa Petravičius ir Eitsonas. Svarbu, be abejo svarbu susirinkti kamuolius po savojų krepšių, o padaryti to nepavyksta. Didelis ūgis, ilgos rankos. Mozgovo. Ūgis ir rankos leidžia jam tuos kamuolius nusiimti ir dabar fiksuojama pražanga. Minutės... Ne. Minutės pertraukėlės kol kas niekas neima. Du taškus pelnė Mozgovas, įmeta ir bauda. Trečia iš eilės, 5 taškai jo sąskaitoje. Tai yra nemažai, turint galvoje, kad Mozgovas apskritai šį sezoną šiame turnyre pelno maždaug po 8 taškus. Per rungtynes tai, ko trūko vakar. Donato Zavacko, 3 taškis. Vėl išvedantis į priekį Lietuvos rytą ir išvedantis 3 taškais. Antono Pankrašovo rankose kamuolys. Jau minėjau šį krepšininką. Ir Fridonas. Įdomi situacija Kimku komandoje. 15 taškų, 3 žaidėjai pelnė po 5. Fridonas, Mozgovas ir Kelly McCarthy. Na, analizuojant tai, kaip žaidė Kimkai prieš tai buvusias dvejas rungtynes, Karlosas Delfino aikštėje, 18 taškų pusfinalyje. Leidžiama pailsėti Kelly McCarthy. Iš tų 12, kurie yra 12, tik vienas, Nikita Šabalkinas. Nežaidė visai. Ratko Varda ir Temu Raniko atliko epizodinį vaidmenį ketvirtfinalyje, sužaidė po 4 minutes, o visą krūvį veža 9 žaidėjai. Ir tie 9 be abejo matyti veš. Bandys temti Kimku vežimą į priekį ir šį kartą Mačiui Slampė dabar taip pat aikštėje. Pasirodo joje vietoj Mozgovo. Delfino. Lampė. Garbachosa. Nusiima kamuolį Mačiaus Lampė. Įdomi biografija. Švedijoje mokėsis krepšinio. Tačiau tai yra Lenkas ir Lenkas, kuris, jau minėjau, 3 sezonus praleido NBA. Kol kas 3 taškai nekrenta varžovams. Na, įmetė tiesa Fridonas. Įmetė Siki ir Kelly McCarthy. Tačiau vis dėlto dažniau kamuolys krieja pro šalį nei į krepšį. Vitalijui Fridzonui. Pražanga pirmoji, trečioji komandinė, likus žaisti 3 minutės 20 sekundžių. Fridzonas sodinamas ant suolo, čia Mikhailas Anisimovas ir Artūras Jomantas, jie taip pat kol kas ilsisi prieš aikštės gynybą. Leidžiamas. Martynas Gecevičius. Galintis įmesti 3 taškį be abejo, štai čia labai ryštingas Donato Zavacko. Prasiveržimas po krepšiu ir dar 2 Lietuvos ryto taškai. Snaiperių situacija beveik identiška. 3 žaidėjai meta taškus vienai komandai, 3 žaidėjai kitai ir... Na, štai čia, Maikas Vilkinsonas, ketvirtasis, Kimku žaidėjas, pelnantis taškus. Ir dar kartą lyginantis rezultatą, kol kas rungtynės taškas į tašką ir pildosi. Sergio Skariolo pranašystė, kad kova bus atkakli, ko gero, iki pat pabaigos ir nugalėtoje lems ketvirtasis kelinys. Kalbėti apie tai, be abejo, kol kas anksti, kol kas iki to ketvirto kelinio dar labai daug laiko. Tačiau, na, bent jau iki šio momento rimtesnių spurtų nebuvo. Įmeta vieni, kiti atsako savo taikliais metimais. Eitsonas gražina kamuolį į žaidimą.
Bielica. Jo taškai ir taškai su bauda pražanga mačiui Lampiai. Milko Bielica pelno, pataiko pirmąjį savo metimą šiose rungtynėse. Išlaikė kamuolį rankos Bielica, nepaisant varžovų bandymo eliminuoti tą kamuolį iš ten. Ir likus žaisti 2 minutes iki pirmojo kėlinio pabaigos, Bielica didina Lietuvos ryto pranašumą iki 3 taškų 20-17. Pankrašovas įžaidinėja kamuolį. Antras pagal rezultatyvius perdavimus Europoje šį sezoną Chimku komandoje. Po Milto Palacio. Palacio turi rezultatyvių perdavimų atlieka daugiau nei 4. Pankrašovas beveik 3. Buvęs Maskvos CSKA žaidėjas 2007 metų Europos čempionas su Rusijos rinktine, be abejo. Jomantas. Pučia kamuolį už galinės linijos Wilkinsonas. Amerikietis nežaidęs NBA, tik antras jos klubas Chimki yra Europoje. Po Saloniko Arios. Dar viena pražanga. Ketvirtoji komandinė. Antroji mačiui Lampiai. Trečioji netgi mačiui Lampiai ir šeštoji komandinė. Kągi, šiek tiek suklydau, tačiau ta klaida yra maloni, nes skaičiai yra tokie, kad jie parankus be abejo Lietuvos rytai. Du baudos metimai. Dar kartą Milko Bielica. Mozgovas gražinamas į aikštę. Mikhailas Anisimovas aikštėje, epizodiškai žaidęs vakar. Bielica pirmąją baudą prameta. Antrąją taip pat, tačiau kamuolį ima Mikhailas Anisimovas. Kol kas tausojami ir Marijonas Petravičius, ir Donatas Zavackas. Jėgas paskirstyti be abejo taip pat yra labai svarbu, na, kalbėti apie tai, kad Gecevičius metai iš toli nepataiko. Ir pražanga Steponui Bobrauskui. Lietuvos rytui trečiosios rungtynės per 4 dienas. Dar sudėtingesnė situacija yra Chimkams, kurie žaidžia trečią mačą iš eilės. Tačiau reikia pripažinti ir tai, kad Rusijos klubo suolas ilgesnis. Ne tiek suolas ilgesnis, tiek sudėtis. Da, labai jau lygiai vertė, sakytume taip. Nors Sergijos Kariola pabrėžė, kad vis dėlto Delfino pelno pirmosius savo taškus. Kad vis dėlto tas faktas, jog Chimkai žaidžia trečią dieną iš eilės, Lietuvos rytui gali atnešti šiokios tokios naudos. Čekas Eitsonas. Kalbėjęs apie tai, kad keletą dienų sunkiai miega, be abejo, dienos svarbios. Gyvenime užmigti galbūt kartais ir sunku, ir esu šiek tiek pavargęs, prisipažino Eitsonas, ir jam poilsio taip pat reikia. Tačiau tas pats Eitsonas sako, kad turime būti susikaupę 40 minučių. Kitaip prieš tokį varžovą nelaimėsi. Kol kas Lietuvos rytas priekyje 20-19. Mindaugas Lukauskis prasižengė pirmąjį kartą, ir tai yra tik ketvirtoji Lietuvos ryto komandinė pražanga, tai ne, šis titras buvo irgi klaidingas, keliamą kartą stojo prie baudų metimo linijos. Tai reiškia, kad pražangų limitas jau yra išeikvotas. Pereikvotas, Makarti įmeta pirmąją baudą ir tampa rezultatyviausių Chimkų žaidėjų šiose rungtynėse. 6 taškai kol kas jo sąskaitoje. Ir į priekį Chimkams išsiveržti nepavyksta. 20-20 Čekas Eitsonas. Persikelia su kamuoliu į varžovų aikštės pusę. Lukauskis prieš Makarti. 2-2 Milko Bielica, kamuolys krepšyje. Na, net nešoko Karlosas Delfino, puikiai suprasdamas, kad pakenkti varžovui nepakenksi, gali pakenkti savai komandai, jei subauduosi. Gali būti ir taip, kad dėjimas į krepšį ir dar viena bauda.
Turbūt paskutinė Chimku ataka šiame kelinyje. 22-20 Lietuvos rytas priekyje, 10 sekundžių iki kelinio pabaigos, 8 atakai, Pankrašovas. Ir pražanga prieš jį. Stos prie baudų metimo linijos. Antonas Pankrašovas. Pražanga Michailui Anisimovui. Pirmoji asmeninė. Šiek tiek laiko paskutiniai atakai dar lieka. Pankrašovas pirmąjį baudos metimą pataiko. Kairė rankis krepšininkas siunčia abu metimus į krepšį, gražina Sergio Skariolo į aikštę Vitalijų Fridzoną. Na ir štai tokia aktyvi gynyba, kurios tikslas be abejo, na, du tikslai gali būti. Priversti varžovą suklysti. Vienas. Programa maksimum, programa minimum, nepataiko Lukauskis. Programa minimum, bent jau pristabdyti bandymą pereiti į varžovų aikštės pusę. Kelinys baigėsi kol kas lygų 22-22, tai yra nuo kitų 10 minučių. Grįžtame į Turiną į Palace Sport Olimpico. Čia šiandien Europos taurės turnyro finalas. Turnyro finalas, kuriame žaidžia Vilniaus Lietuvos rytas ir Chimku komanda. Rezultatas po pirmojo kėlinio 22-22. Analizuojant skaičius, na, Lietuvos rytas dar kartą įrodinėja, kad yra komanda, kuri žudo varžovus metimais iš pokrepčio ir iš vidutinio nuotolio. 70% pirmajame kelinyje. Iš 10 metimų 7 pataikyti. Dvi pramestos baudos iš 4 kol kas. Dėja, ši bėda išlieka, abi tas. O dabar tritaškį pelno Karlosas Delfino. Tai yra penktasis jo taškas ir pirmajame kelinėje beveik visą laiką vyjasi su varžovus. Chimku klubas išsiveržė į priekį, tą pranašumą tiesa iš karto mažina Milka Bielica taiklių dvitaškių. Bielica kartu su Petravičiumi yra rezultatyviausi Lietuvos ryto žaidėjai, po 7 taškus iš viso tik 4 krepšininkai. Kol kas pelno taškus Lietuvos rytui. Po 5 įmetė Čekas Eiconas ir Donatas Zavackas, o čia dar vienas taiklus tritaškis, per pirmąjį kelinį jų buvo 2. Dabar 2 labai greitai keli Makartį. Pelno 9 savo tašką ir... Na, problema. Be abejo, problema tai, kad tie taškai praleidžiami. Pražanga Pankrašovui prie baudų metimo linijos. Stos. Čekas Eiconas. Kiti skaičiai. Kol kas lygi kova. Dėl atšokusių kamuolių Lietuvos rytas netgi šiek tiek priekyje. 11-10. Tai, kas gali kelti nerimo, yra vėlgi perimti kamuoliai ir klaidos. 5 kartus Lietuvos rytas suklydo pirmajame kelinyje ir perėmė tik vieną kamuolį. Tuo tarpu atitinkami rodikliai Chimku ekipoje, 3 ir 3. Prameta pirmąjį metimą, baudos metimą Čekas Eiconas, prameta ir antrąjį, pabando kovoti dėl kamuolio Michailas Anisimovas. Na, žaidžiantis gana daug šiandien, lyginant su tuo, kas buvo anksčiau. Nors vėlgi, kol kas, na, 4 minutės. Michailui Anisimovui tai nėra mažai. O dabar štai tokia situacija, dar vienas taiklus metimas, Timofejus Mozgovas siunčia kamuolį į krepšį ir dar blogiau jis stos prie baudų metimo linijos. Iš karto Rimo Kurtinaičio minutės per traukėlį. Čekas Eiconas. Trečias Europos taurės varžybose. Apskritai, per sezoną kalbama apie naudingumą, daugiau nei 21. Tas naudingumo koeficientas, mesgi grįžtame prie rezultato, kuris kol kas yra nemalonus. 30-24 po lygaus pirmojo kelnio, antrojo pradžioje. Į priekį išsiveržė Chimka, išsiveržė ryštingai, tritaškius iššovė Karlosas Delfino ir Kelį Makartį. Dabar dar 3 taškus vienos atakos metu turi galimybę pelnyti ir Timofejus Mozgovas. Dvi taškį jis pataikė ir dabar dar gali realizuoti baudos metimą. Skrieja pro šalį kamuolys, na, bent jau tiek gerai.
Lietuvos ryto krepšininkai pereina į varžovų aikštės pusę. Be abejo, dabar yra svarbu nepaleisti Kimkui priekį. Lukauskis. Iššoka kamuolys iš krepšio. Vėl visas jėgas teks skirti gynybai, bandant neleisti atitrūkti varžovams. Mazgovas. Prieš Petravičių ir fiksuojama pražanga Marijonui Petravičiui. Trečioji šiose rungtynėse. Ne. Jei teisingai išgirdau, pražanga fiksuojama Mindaugui Lukauskiui. Trečioji Petravičiaus pražanga jau būtų rimta bėda, prisimenant tai, kaip vakar šis krepšininkas žaidė. Mazgovas pataiko abu baudos metimus, kol kas labai efektyvus šis aukštaūgis. 9 taškai, Lukauskis keičiamas. Timofejus Mazgovas kartu su Keliu Makarti yra rezultatyviausias Kimku komandos žaidėjas šiose rungtynėse kol kas. 32-24. Tendencijos nekokios, tendencijos pavojingos. Iš toli pabando Čekas Eisonas, nepataiko, tačiau kamuolį ima. Artūras Jomantas. Eitsonas prieš Delfino. Jomantas. 12 sekundžių atakai. Ataka klostosi sunkiai, nepavyksta perimti kamuolio Pankrašovui. Zavackas iš trijų taškų zonos ir kamuolys krepšyje. Aštuntasis Donato Zavacko taškas. Šiandien jis rezultatyviausias, tarsi diena ir naktis. Jo žaidimas puolant skiriasi, jei lygintume su vakarykščiu maču. Tačiau vakar buvo vakar. Dabar kiti lyderiai, dabar kita rungtynių eiga. Svarbiausia nepaleisti varžovų į priekį pernelyg toli. Steponas Babrauskas stebisi arbitrų sprendimais. Antroji pražanga jam. Trečioji komandinė šiame kelinyje Lietuvos rytoj. Ir Rimas Kurtinaitis bando užvesti saviškius kovai. Garbakosai iš vidutinio nuotolio. Pražanga prieš jį. Stabilu šiame turnyre Chorchė Garbajosa. Po 12 taškų rinko ir ketvirtfinalyje, ir pusfinalyje. Šiandien kol kas nulis jo sąskaitoje. Ir galimybė atsidaryti taškų sąskaitą. Pirmuoju bandymu ta galimybė Garbajosa nepasinaudoja. Vis dar minus 5, 27-32. Antrasis metimas taiklus. Vėl šešiais taškais priekyje Chimki. Zavackas. Išleisti kamuolio varžovai iš tritaškio jam neleidžia. Jomantas labai ryštingai ir pučia kamuolį Mazgovas. Na, vėlgi gerindamas savo blokų statistiką. Jau minėjau, kad tokiose situacijose puolančiam žaidėjui šis krepšininkas yra ypač pavojingas, o tritaškiai ir toliau byra į Lietuvos ryto krepšį. Karlosas Delfino antras jo taiklus tolimas metimas šiose rungtynėse ir aštuntasis taškas 36-27. Babrauskas. Nepataiko, tačiau Eitsonas laimi šią dvikovą ir išprovokuoja Chorchės Garbajosas pražanga, ne, Vitalijaus Fridzono. Dar kartą šis epizodas. Na, dvikova buvo su Garbajosu. O pražanga fiksuojama vis dėlto Fridzonui, matyt, kažkas ten vyko toje zonoje, kurios kartojimo metu mes ir galbūt gerai nematėme. Jomantas. Eitsonas. Dar vienas perimtas kamuolys, dar kartą Delfino. Pankrašovas po krepšiu, pavyksta perimti kamuolį vilniečiams.
Ir netikslus Petravičiaus perdavimas Zavadskui, nors Lietuvos ryto krepšininkai norėtų, kad kamuolys atitektų jiems. Yra visai kitaip. Ir dar vieną minutės per traukėlį, kurios prašo Rimas.
mesti dvi būdas. Du taškai jo sąskaitoje. Na, tokių epizodų reikėtų vengti, tokių epizodų nesinorėtų. Lukauskis nesugauna kamuolio. Rezultatyviausių varžovų komandoje Timofejus Mozgovas. 11 taškų. Karlosas Delfino 10, Kelima Karti 9 ir Vitalijus Fridzonas 7. Dar vienas taisyklių pažeidimas fiksuojamas. Pražanga Mindaugui Lukauskiui, kuris grūmėsi dėl vietos po krepšių su Kelima Karti. Rusijos pilietybę turintis krepšininkas, beje. Krepšininkas iš Jungtinių Amerikos valstybių. Delfino. Atidžiai jį prižiūri Čekas Eitsonas. Tenka atmesti kamuolį argentiniečiui atgal. Ten, kur to kamuolio laukia, Miltas Palacio. Garbakosa. Kol kas pataikantis tik būdas. Na, štai čia pirmasis metimas. Pirmasis taiklus dvitaškis. Penktasis Garbakosos taškas šiuose rungtynėse. Sužaidus 2 minutės 20 sekundžių trečiajame kelinyje. Komandas vėl skiria 11 taškų. Ir taškai su bauda. Artūras Jomantas. Pražanga Kelima Karti. Tai taip pat yra gerai. Trečioji pražanga. Tris turi Mozgovas, tris turi Makarti. Ir tai teikia vilčių, kad na, galbūt dėl to turės. Didesnių ar mažesnių problemų varžovai. Juolab, kad jau keturis kartus yra prasižengęs ir Mačius Lampė. Prametė. Baudojo Artūras Jomantas. Du taškai kol kas į jo sąskaitoje. Palacio ieško kelių prie krepšio. Rasti jų nepavyksta. Paskutinės atakai skirtos sekundės. Garbakos atmeta kamuolį prie tritaškio ir pavyko apsiginti. Pavyko apsiginti, dabar būtų gerai ir įmesti. Po to sėkmingo gynybos epizodo. Reikia spurto. Bent nedidelio spurto tam, kad pasikeistų psichologinių žaidimo fonas. Delfino yra baudžiamas asmeninė pražanga, štai čia. Pražanga prieš Artūrą Jomantą. Na, viskas logiška, iš nugaros bandant išmušti kamuolį, didžiausia tikimybė, kad pataikys varžovų į alkūną. Taip ir atsitiko. Vos pirmoji pražanga Delfino, tačiau jau trečioji komandinė šiame kelinyje Chimku krepšininkams. Eitonas. Meta sunkų metimą, pataikyti nepavyksta, kamuolį ima Garbakosa. Kągi, kol kas pastarasis porą minučių komandos geriau ginasi nei puola. Lampė iš pokrepčio. Garbakosa numuša kamuolį prie tritaškio linijos. Ten Karlosas Delfino, mesti jam niekas neleidžia, Lampė pabando iš toli ir pataiko. Dar vienas nemalonus epizodas, 12 taškų, kol kas didžiausia persvara, kurią turėjo šiandien. Chimkai, Mačius Lampė, pelno savo penktąjį tašką šiame kelinyje. Šiuose rungtynėse taip pat, tačiau į akis krenta tai, kad būtent trečiajame kelinyje jam pavyko surinkti tuos taškus, dabar pražanga prieš Marijoną Petravičių. Delfino, antroji pražanga per minutę, galbūt net mažiau, o prie baudų metimo linijos turėtų stoti Marijonas Petravičius. Kol kas vėl svarbiausias ir pagrindinis Lietuvos ryto ginklas puolant varžovų krepšį. Jei Lietuvos rytas laimėtų, ko gero realus pretendentas į naudingiausio žaidėjo titulą, į naudingiausio turnyro žaidėjo titulą, tačiau tas pergalės dar oi kaip toli. Niekur neskubėkime, tiesiog kol kas lieka tikėtis, kad kova dar nesibaigia, kad Lietuvos rytas parodys, jog Chimkai turės problemų šiame mače. Baudos ir toliau skrieja pro šalį. Antrasis metimas taiklus, 15-asis Petravičiaus taškas. Ir minus 11, Palacio. Su kamuoliu. Žaidžia stebėtinai nedaug šiuose rungtynėse, vos 9 minutes. Daugiau iniciatyvos Seržijos Kariolo ir daugiau galimybių suteikia Antonui Pankrašovui, kuris aikštėje buvo beveik 14 minučių.
Dabar prasižengia Milko Bielica. Prieš Delfiną. Na, tiesiog. Kūnų nustumė varžovą tam, kad šis tiesiog nerealizuotų situacijos taiklių metimų. Milko Bielicai trečioji pražanga, antroji per vos porą minučių. Ir įdomu tai, kad tai yra vos antroji komandinė Lietuvos rytui. Tai yra per tas pirmasias beveik 4 minutės pražangų nebuvo apskritai. Dabar du kartį iš eilės prasižengė Bielica. Iš toli. Ima kamuolį. Čekas Eitonas. Vienas per visą aikštę, pasinaudodamas be abejo komandos draugų pastangomis atitverti. Nuo jo varžovus, tačiau įmesti Eitsonui vėl nepavyksta ir Miltas Palacio pradeda dar vieną Kimpų ataką. Mozgovas po ilgesnės pertraukos grįžta į aikštę, pataikyti jam nepavyksta ir ketvirtoje asmeninė pražanga, tai be abejo yra gerai. Vis dėlto labai didelė jėga šis įspūdingų gabaritų žmogus. Po abiem krepšiais ir vos pabuvęs aikštėje keletą sekundžių, Mozgovas grįžta ant solo, vėl gauna pylos nuo trenerio Sergijos Kariolo. O Stepanas Babrauskas turi galimybę pelnyti pirmuosius savo taškus baudų metimai. Pirmasis mėginimas taiklus. Antrasis taip pat 42-51. Ir aktyvi Lietuvos ryto gynyba. Spaudimas jau varžovų aikštės pusėje. Pavyksta tą spaudimą įveikti Kimkams, tačiau Lietuvos rytas grįžta į savo aikštės pusę ir išrikiuoja gynybą. Bielica prieš Garbakosą. Pražanga puolime, be abejo, bandydamas prasiveršti, Garbakosa atsistūmė alkūnę nuo varžovo. Dar kartą štai čia, jokių klausimų dėl to, ar teisūs arbitrai. Taip, jie teisūs. Šeštoji komandinė pražanga, baudos nemetamos todėl, kad puldami. Šią pražangą gavo Kimkų krepšininkė. Tačiau išprovokuotos pražangos be abejo dabar yra didžiulio nauda komandai, nes limitas jau išeikvotas. Babrauskas iš trijų taškų, kamuolys krepšyje. Penktasis iš eilės Stepono Babrausko taškas ir 45-51, kągi intriga atgyja. Mačius Lampė vėl aikštėjo vietoj Timofejaus Mozgovo. Kelima kartį. Leidžia jam išmesti laisvam tritaškį, nepataiko varžovų atakų lyderis. Ir tai yra dar vienas šansas Lietuvos rytui. Šansas, kuris realizuojamas. Marijonas Petravičius siunčia kamuolį į krepšį 47-51 ir aišku atėjo laikas Kimkams prašyti minutės per traukėlės. Na kągi, 47-51 po labai sėkmingos atkarpos Lietuvos rytui. 7 taškai iš eilės, 5 Stepono Babrausko, 2 Marijono Petravičiaus ir tai, kas atrodė besa tvirtai Chimkų rankose, tai yra solidi persvara, dabar ištirpo iki pavojingos ribos ir vėlgi, mes galime prisiminti ankstesnės rungtynes, mes galime prisiminti vakarykštį pusfinalio mačą su Jama Farmu, kai Lietuvos rytas ketvirtajame kelinėje pirmavo 11 taškų pranašumų ir ta persvara sutirpo iki pabaigos, be abejo 11, galbūt netgi 12-13 taškų. Tokio lygio ir tokios įtampos varžybose nėra lemiama persvara. 3 minutės 40 sekundžių iki kelinio pabaigos. Antonas Pankrašovas Chimkų komandoje grąžinamas į aikštę. Tenka štai taip atmetinėti kamuolį atgal mačiai Lampiai ir neparengtas metimas. Dar vienas netaiklus metimas. Galimybė dar sumažinti skirtumą. Bielica. Petravičius.
6 sekundės atakai. Gali būti, kad pačiam tek žaisti Čekui Eitsonui. Na, štai taip pat metamas kamuolys prie tritaškio ir blokuojamas. Mirko Bielicos metimas. Kelly McCarthy. Laisvas iš trijų taškų zonos ir pataiko. 12-asis McCarthy taškas. Jis rezultatyviausias Chimkų komandoje. Eitsonas. Iš toli. Pražanga Steponui Bobrauskui. Grumdamasis dėl pozicijos po netaiklaus Čeko Eitsono metimo. Prasižengia. Bobrauskas. 8-3. Toks. Tokia atkarpa Lietuvos ryto naudai, tačiau buvo ir geriau, be abejo. Kelima kartį prie baudų metimo linijos. Pirmąją baudą pataiko. Dvi iš trijų taiklios šiandien. 3 iš 4. 5 iš eilės McCarthy taškai ir jie gražina Chimkams 9 taškų pranašumą. Kągi artėja prie pabaigos. Kėlinys. Bandoma sužaisti 2 prieš 2. Garbakosai pražanga. Prieš Eitsoną. Su Bielica bandė sužaisti Eitsonas. Ir bandydamas užsiimti poziciją, Korkė Garbakosa klysta, Čekas Eitsonas pataiko baudą. Tai yra gerai, nes iki tol buvo 1 iš 4. Dabar jau 3 iš 6. Atrodo gerokai rimčiau, be abejo. Bent jau 50% lyginant su tais 25, kurie buvo iki šiol. Bielica sodinamas ant suolo. 7 taškų Chimkų persvara ir labai aktyvi Lietuvos ryto gynyba. Na, nesiryžo mesti Kelly McCarthy tritaškio, matydamas, kad nėra kam dėl kamulio pakovoti. Nespėjo matyti ten laiko atbėgti Mačiaus Lampė. Pankrašovo metimas ir pražanga. Čekui. Donatui Zavackui. Na, galbūt ir taip. Bandydamas sustabdyti Pankrašovą, sudavė jam per ranką Zavackas. 4 pražanga. 6 komandinė. Antono Pankrašovo sąskaitoje šiandien kol kas 2 taškai. Abu įmesti baudų metimais ir ta serija tęsis. Trečiasis taip pat taiklus. Ir 4-asis taip pat taiklus. Kol kas vis dar nėra aikštėje nei Šabalkino, nei Raniko, nei Vardos. Lukauskis iš 3 taškų zonos. Dar vienas kamuolys skriejantis pro šalį. Vėl 9 taškai pusantros minutės iki kėlinio pabaigos. Lietuvos ryto komandoje šiandien jau žaidė 11 krepšininkų, tačiau 4 iš jų. Michailas Anisimovas, Justas Sinic, Martynas Gecevičius ir Evaldas Dainys epizodiškai. Nuo 1,5 minutės iki 5. McCarthy iš vidutinio nuotolio ir dar kartą pataiko. Kad ir ištingai imasi iniciatyvos šis krepšininkas trečiajame kelinyje, didina savo pelnytų taškų skaičių iki 16 ir vėl didina Chimkų pranašumą iki 11. Jomantas. Pražanga puolant varžovų krepšį, na, matyt, verždamas jis ten po krepšių atsistumė nuo varžovų Artūras Jomantas ir dar 1 minutės pertraukėlė.
Na kągi, mes vėl Turine, Palasport Olimpiko arenoje. Kelima kartį mūsų ekranuose krepšininkas, kuris ištraukė iš dobės. Chimkus. Po to, kai šiai komandai tapo karšto, po to, kai Lietuvos rytas trečiajame kelinėje buvo sumažinęs pranašumą iki 4 taškų, dabar ta persvara vėl 11. Paskutinė kelinio minutė, perdavimas po krepšį ir Vitalijus Fridonas tą perdavimą realizuoja taškais. Ketvirtasis iš eilės. Chimkų taškas, tai matote šiame titre. Ir minus 13. Didžiausias deficitas, kurį šiose rungtynėse kol kas yra turėjęs Lietuvos rytas. Dobrauskas su kamuoliu. Dar vienas 2 prieš 2. Milko Bielicai atrodė, kad jau išsprūdo kamuolys iš rankų, tačiau taip, sakykime taip, išsprūdo sėkmingai. Pavyko jį sugriebti nuo grindų Lietuvos ryto serbui ir kamuolys krepšyje 51-62. Na, be jokios abejonės paskutinė Chimkų ataka šiame kelinėje. Pankrašovas ieško variantų. Atiduoda kamuolį po krepšį ir štai toks stogas. Mačiui Lampiai nuo Artūro Jomanto. Lampiai šios rungtynės baigėsi. Matyt, susinervinęs dėl to, kad gerokai žemesnis krepšininkas jį pažemino štai taip žiūrovo akivaizdoje. Lampė pats prasižengia. Prasižengia prieš Stepaną Bobrauską. Šis turi galimybę baudomis sumažinti skirtumą. Tai ir daro kol kas iš 3-3 baudas. Iš 4-4 pataikė Stepanas Bobrauskas. Minus 9. Bobrauskas per šį kėlinį pelnė 9 taškus. Na, paskutinis bandymas labai nesėkmingas. Minus 9 tai yra geriau nei buvo prieš tai. Minus 3, prieš tai buvo minus 13 ir blogiau nei minus 4. Kol kas dar nelaidokime Lietuvos ryto, be abejo. Kol kas šansas dar yra ir viltis. Na ką, jūs vėl kviečia Turinas. Ketvirtasis kelinys Europos taurės turnyro finale. Vilniaus Lietuvos rytas, Chimkai 53-62. Matome rezultatyviausius žaidėjus finaluose. Ir vienas iš jų, 2004-aisiais. Kelima kartį. Tas krepšininkas, kuris ir šiandien yra rezultatyviausias Chimkų komandoje, tiesa, kol kas nėra rezultatyviausias aikštėje, rezultatyvesnis už jį Marijonas Petravičius, 17 taškų, Makarti pelnė 16. Kiti krepšininkai, ant kurių dar viena pražanga puolant krepšį. Pražanga prieš Chorchę Garbachosą, jis tai ir demonstruoja. Ne, taip pražanga ne Stepanui Bobrauskui, be abejo pražanga Marijonui Petravičiui už neteisingai pastatytą užtvarą. Kalbant apie kitus rezultatyviausius Lietuvos ryte, 9 taškus yra pelnęs Milko Bielica, po 8 Donatas Zavackas ir Čekas Eitsonas, 7 Stepanas Bobrauskas. Chimkams 11 taškų pelnė Timofejus Mozgovas, 10 Karlosas Delfino. Viską, beje, per pirmosius du kėlinius abu šie žaidėjai. Ir 9 taškus įmetė Vitalijus Fridžonas, taip pat didžiąją dalį iki ilgosios pertraukos. Trečiajame kelnie, sykį įmetė iš pokrepšio. Trečiajame kelnie jokio bejonių. Į priekį Chimkų puolimą tempė, va, štai taip nusimamas kamuolys. Ir pražanga, pražanga Karlosui Delfino. Į priekį Chimkus tempė be abejo. Kelima kartį, na, galbūt dar galėtume išskirti ir porą metimų pataikius į aukštą ūgį Mačiui Lampę, kuris šiose rungtynėse jau nebedalyvauja. 5 pražangas yra susirinkęs. 4 B turi Timofejus Mozgovas. Kitas. Chimkų milžinas. Aikštės. Gynyba išrikelę. Chimkų krepšininkai. Stepanas Bobrauskas veržiasi labai drąsiai, labai ryštingai ir rizika pasiteisina. Dar viena pražanga Maikui Wilkinsonui. Būtent jam dabar tenka žaisti centro pozicijoje.
Lampės nėra. Mozgovo galbūt reikia saugoti rungtynių pabaigai. Šeštas savo baudą iš eilės pataiko Steponas Babrauskas. Labai aktyvi gynyba. Garbakosai vis dėlto pavyks išmesti kamuolį Pankrašovo link. Delfino tritaškio nemeta. 7 taškų pranašumas. Kamuolius po savojo krepšių be abejo reikėtų nusirinkti. Kol kas labai daug jų leidžiama atkovoti varžovams. Iš 3 taškų zonos Wilkinsonas, kamuolį ima Čekas Eitsonas. Kągi, svarbios minutės, svarbios akimirkos vėlgi. Tai yra finalas ir visos. Nuo pirmos iki paskutinės jos yra svarbios. Kiekviena klaida, kiekvienas prarastas kamuolys, visą tai kaupiasi, kiekvienas prametas baudos metimas. Čia be abejo šioks toks akmuo į Lietuvos ryto daržą. Varžovai kol kas baudos meta labai taikliai. 20 pataikė 17 ir iš savo 62 taškų 17 surinko baudų metimus. Tai yra daug. Zavackas atmeta kamuolį Jomantui, šis siunčia į krepšį. Ketvirtasis Artūro Jomanto taškas ir iš Chimkų pranašumo lieka tik 5 taškai likus žaisti 8 minutes. Na, be abejo, dabar svarbiausia supančioti varžovus geležinę gynybą. Ir pabandyti įmesti patiems. Gintis kol kas sekasi tiesiog įspūdingai. Babrauskas. Kol kas šiame kelinėje 4-0. Pirmauja Lietuvos rytas. Ir tai reiškia, kad savas krepšys tarsi užrištas, savas krepšys sausas, išlaikomas jau beveik 3 minutes. Pražanga Pankrašovui, trečioji asmeninė, ketvirtoji komandinė ir jis siunčiamas be abejo ant atsarginių suolo. Kėlinio pradžia įkvepinti. Artūras Jomantas pabando ir pelno dar 2 taškus. Antras iš eilės taiklus Jomanto metimas 59-62. Miltas Palacio, ką jam pavyks pagerinti. Chimkų žaidime kol kas variantų Rusijos klubas neranda. Kol kas štai tokie gana padriki metimai iš toli ir viskas skrieja pro šalį. Jomantas, dar vienas jo bandymas ir dar 2 taškai. 8 Artūro Jomanto taškas, 62-61 ir kaip jums tai patinka? Kągi mūsų laukia, ko gero, puikiai rungtynių pabaiga, tačiau viskas po minutės pertraukėlės. Na kągi, ką tik buvo titras. Lietuvos rytas laimėjo atkarpą 12-0 ir iš 13. Taškų pranašumo, rekordinio šioms rungtynėms pranašumo. Chimkai turi dabar tik vieną. Ką galėtume išskirti ketvirtajame kelnyje? Na, puikiai, pirmiausia, komandinė gynyba. Nesuteikianti varžovams jokių galimybių. Ir kitas dalykas, atsirandantys vis nauji lyderiai tam tikromis atkarpomis buvo, prisimename, svarbiais momentais sėkmingai sužaidę. Varžovų aikštės pusėje ir Steponas Babrauskas, ir Milko Bielica. Dabar ketvirtajame kelinyje tiesiog įspūdingai rungtyniauja Artūras Jomantas, pelnęs 6 taškus iš eilės. Trečioji būtent šio krepšininko pražanga, tik pirmoji komandinė. Tuo tarpu, kai Chimkai jau yra išnaudoja pražangų limitą. Yra prasižengę 4 kartus Mozgovas gražinamas į aikštę. Pirmasis jo baudos metimas skrieja pro šalį. Antrasis taip pat ir kamuolį ima Marijonas Petravičius. Na kągi, niekur nelekia dabar Lietuvos rytas, dabar ir prasmės to daryti tarsi nėra. Dabar svarbu žaisti ramiai, svarbu žaisti savo krepšinį. Užmina ant galinės linijos, būdamas su kamuoliu Jomantas. 6 minutės iki ketvirtojo kelinio pabaigos ir nerimas. Serdžio Skariolo veide. Suprantamas nerimas, aišku. Lengvų rungtynių. Šis treneris ir nesitikėjo. Viešai apie tai kalbėjo, sakė, kad Lietuvos rytas yra puiki komanda, puikus varžovas.
ir nuvertinti jo negalima niekaip. Taip ir yra. Dar viena pastaba nuo ketvirtojo kelnio pradžios nepataiko. Į krepšį Chimku komanda, o Lietuvos rytas po tiesiog grandiozinės pertraukos. Begalinės atrodytų pertraukos įsiveržė į priekį 64-62, jei neklystų nuo pirmojo kelnio. To nebuvo. Stepanas Babrauskas pelno savo 12-ąjį tašką. Dar viena Jomanto pražanga prieš Garbachosą. Ketvirtoji Artūro Jomanto pražanga. Faktas nemalonus, ypač turint galvoje tai, kad tarsi ir atrišo varžovų krepšį Artūras Jomantas šiame kelinyje. Na, štai taip, perimamas dar vienas kamuolys. Įspūdinga. 15-0 atkarpa per 5 minutes. Chimki ketvirtajame kelinyje dar nepelnė ne taško. Čekas Eitonas iš toli ir kamuolys krenta į krepšį. Klausimas, ar bus įskaityti 2 ar 3 taškai. Steponas Babrauskas pakovojo ten. Ir taškai įskaitomi. Šviesinti informacijos kol kas nėra. Tiesiog luktelėkime. Taip, 2 taškai. Steponas Babrauskas reiškia juos pelnė. Ir tik dabar. Tik dabar keli Makartį sugeba įveikti Lietuvos ryto gynybą. 18-asis Makartį taškas. Jis rezultatyviausia šiame mače, tačiau ne tai svarbiausia. Svarbiau yra tie skaičiai, kuriuos svarbesni yra tie skaičiai, kuriuos ką tik matėme savo ekranuose. 17-2 Lietuvos ryto atkarpa ir Lietuvos rytas priekyje 66-64. Išprovokuota varžovų pražanga. Milko Bielica prie baudų metimo linijos. Čekas Eitonas, be abejo, atsiprašau. Pirmoji pražanga Miltui Palacijui ir matome, kad jau 5 kartus šiame kelinyje prasižengė. Chimkai, tai reiškia, kad viskas paprasta. Jei pulsi agresyviai, jei sugebės išprovokuoti varžovų pražangas, mesi baudas. Chimkams iki tokios komfortabilios situacijos. Šiame kelinyje dar toli šviečia. Pražanga puolant krepšį. Pražanga keli Makartį, ketvirtoji. Ar sprendimas vis dėlto yra kitoks? Pražanga Eitonui. Ir pražanga daugiau nei diskutuotina stebint šį kartojimą. Ketvirtoji komandinė. Keturios minutės 14 sekundžių iki ketvirtojo kelnio pabaigos, plus 2 Lietuvos ryto naudai. Po štai šio taiklaus Vitalijos Fridzono metimo. Išsaugo kamuolį vilniečiai. Babrauskas. Ir pražanga Garbachosai. Trečioji pražanga jam. 5 kartus jau yra prasižengęs Lampė, 4 kartus Mozgovas, po 3 Delfino, Pankrašovas ir Garbachosa. Babrauskas prameta savo pirmąją baudą šiose rungtynėse. Prieš tai 6 iš eilės buvo taiklios. Antroji skrieja į krepšį, 15-asis Stepono Babrausko taškas, 69-66 ir 4 minutės iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Apie rungtynių pabaigą kol kas be abejo nekalbėkime. Įtampa tokia, kad viso čia gali būti. Keli Makartį, 20-asis taškas. Be abejo sunkiausiai uždengiamas žaidėjas. Nebuvo rezultatyviausias komandoje nei ketvirtfinalyje, nei pusfinalyje. Šiandien būtent jis. Dažniausiai imasi iniciatyvos puldamas ir būtent jam dažniausiai pavyksta įmesti 20 taškų. Ir iš dabar lieka tik vieno taško Lietuvos ryto persvara. Palacio. Makartį. Pražanga puolant krepšį. Mozgovas penk.
tas penktoji pražanga jam. Sergijos Kariola turėtų vėlgi pasikalbėti. Taip pat kaip kalbėjosi visas, ne, šį kartą su teisėjais. Atrodo, kad šį kartą su teisėjais jau nebespaudžiamas psichologiškai. Mozgovas. Miltą Palacio keičia Pankrašovas. 7 metai NBA, kalbu apie Miltą Palacio. 6 klubai, tačiau netgi taip dažnai keliaudamas iš vienos vietos į kitą, jis buvo rimtas vidutiniokas NBA. Nebuvo nei vieno sezono, kad sužaistų mažiau nei 50 rungtynių. Geriausiais laikais žaisdavo beveik visose. 80 ir daugiau. Blokas Čekui Eisonui, tačiau kamuolį ima Donatas Zavackas. Tenka skubėti ir... Ir pražanga keliama kartį. Ne. Atrodo, kad kamuolys atiduodamas taip. Kamuolys atiduodamas Chimkams, vis dar tas pats vienas taškas Lietuvos ryto naudai. 69-68 Antonas Pankrašovas su kamuoliu. Žingsniai. Kągi, kiekviena tokia klaida yra smūgis Chimkams, kiekviena tokia klaida prideda ir pasitikėjimo, ir turbūt netgi fizinių jėgų Lietuvos rytui, kuriam kitą vertus reikia įmesti. Jau senokai nematėme taškus pelnančio Marijono Petravičių. 17 jis jų įmetė, Babrauskas pelnė 15, tačiau ir kiti žaidėjai gana ženkliai prisideda. Puldami varžovų krepšį Petravičius. Po ilgos pertraukos dar du Marijono Petravičiaus taškai, 19 iš viso jo sąskaitoje, 2 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos, 71-68 Vilniaus Lietuvos rytas pirmauja prieš Chimkus Europos taurės turnyro finale. Delfino. Prieš Zavacką. Na, štai tai. Blogiausias iš visų įmanomų variantų ir taškai skaitomi ir fiksuojama pražanga Donatui Zavackui. Penktoji pražanga Zavackui. Pirmasis Lietuvos ryto karys paliekantis aikštę štai taip. Jomantas kol kas yra prasižengęs 4 kartus. Steponas Babrauskas taip pat. Mindaugas Lukauskis, Milko Bielica ir Marijonas Petravičius po 3. Na ir atsarginiai Chimkų žaidėjų veidai pasako, iš tikrųjų daug. Veidai sutrikę. Ne tokios rungtynių pabaigos Rusijos. Milijonierių klubas be abejo tikėjosi, kad ir trečiojo kelnio pabaigoje, kai komanda skyrė 13 taškų. Dabar po Karloso Delfino baudos metimo rezultatas lygus. 71-71, minutė 45 iki kelnio pabaigos. Eitonas. Vienas pro visus, perdavimas Petravičiui, šis tarp kelių varžovų ir pražanga. Pražanga Wilkinsonui. Išbandymas baudomis turbūt turėtume sakyti, būdų metimais turbūt turėtume sakyti taip, išbandymas, kurį ne visada pavyko įveikti per visas rungtynes. Dabar tas būdas įmesti ko gero bus dar sunkiau, nes įtampa spaudžia maksimaliai. Marijonas Petravičius. 20-asis taškas, lygiai tiek pat, kiek yra pelnęs ir kelima kartį šiose rungtynėse, Lietuvos rytas vėl priekyje. 4 iš 6 pataikytų būdų šiandien. 4 iš 7. Vienas taškas. Ir, aišku, reikia apsiginti. Dabar reikia apsiginti. Delfino. Prieš Babrauską. Atmestas kamuolys keliama kartį. Šis atakuoja iš tolinę pataiko ir kamuolį nusiima Wilkinsonas, tačiau neįmeta. Marijonas Petravičius ima kamuolį, aišku, dabar skubėti nėra kur, be abejo, reikia baigti ataką rezultatyviai. Tačiau sunku, be abejo sunku. Ir vienai, ir kitai komandai. Dabar, na, retos įtampos nervų karas ir kamuolys krepšyje.
74-71 po taiklaus Čiako Eitsono metimo, tai yra 12-asis amerikiečio taškas. Šiame mače dar kartą iš už Petravičiaus užtvaros. Ir iš vidutinio nuotolio. Paskutinė ketvirtojo kėlinio minutė, 3 taškai skiria komandas ir svarbiausia, kad tie 3 taškai yra Lietuvos ryto naudai. Pankrašovas pradeda įžaidinėti kamuolį. Delfino. Įprastas vaizdas, keletą pastarųjų atakų žaidžiama būtent taip, duodamas kamuolys Delfino, kad bandytų arba vienas prieš vieną, arba ištemptų link savęs. Varžovus praranda kamuolį Chimkai. Na ką, grįžtame čia, matome Timofejų Mozgovą su prakirstu pakiu. Tas niuansas taip pat atspindi rungtynių įtampą, paskubėjau jį išvykti iš aikštės. Maiko Vilkinsono pražanga įskaitydamas jam, su keturiomis pražangomis žaidžia Mozgovas, tačiau gal ir gerai, kad pastarosios atakos metu jis buvo aikštėje. Būtent jis po Karloso Delfino perdavimo užmynė ant galinės linijos, taip padovanodamas Lietuvos rytui kamuolį, Lietuvos rytui, kuris pirmauja 74-71. Ir iki ketvirtojo kėlinio pabaigos mažiau nei minutę. Dabar vilniečiams tiesiog reikia žaisti ramiai, tiesiog reikia, kad nutrūktų, sakykime taip, varžovai. Laukti pražangų. Pražangų limitas yra išeikvotas ir... galimybių stoti prie baudų metimo linijos be abejo bus, na, kita vertus laiko yra. Dabar apsigynę, Chimkai dar turėtų galimybę, aišku, pakeisti rungtynių eigą. Lukauskis 3 taškai! Ir tam, Babrauskas, atsiprašau, 3 taškai ir pakeisti tą rungtynių eigą dabar yra neįtikėtinai sunku. Stepanas Babrauskas žaidžia vienas geriausių savo rungtynių šį sezoną. 18 taškų jau jo sąskaitoje. Ir atrodo, kad pergalė artėja. Pražanga prieš Čeką Eitsoną. 2005 pergalė numeris 1, 2009 pergalė numeris 2. Neskubėkime, be abejo, dar yra beveik 16 sekundžių, dar viskas įmanoma, tačiau Chimkams reikia stebuklo. Ketvirtoji asmeninė pražanga Antonui Pankrašovui, tačiau kas kiek tų pražangų surinko dabar netiek svarbu. Dabar svarbiausia yra sulaukti tokios rungtynių pabaigos, kokios mes laukiame. Čekas Eitsonas siunčia kamuolį į krepšį. Antrą kartą taip pat 79-71, Chimkai ant menčių, sakyčiau taip, šansų nebėra, realių šansų tikrai nebėra, na štai šis Delfino tritaškis šiek tiek keičia situaciją, minus 5 ir 10 sekundžių, dar vieną minutės per traukę, 79-74 ir mažiau nei 11 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pražangos, prognozuoti, kas dabar bus, be abejo nesunku, taip, bus pražangos kėlimą kartį. Prasižengia. Vienintelė Chimkų viltis yra prametos Lietuvos ryto baudos ir turbūt dabar jau stebuklingi metimai iš trijų taškų zonos tokiu atveju. Mindaugas Lukauskis. Mes baudas šiandien tik 2 taškai. 5 pramesti 3 taškai iš 5, o nuo baudų metimo linijos daug tiksliau atakuoja Mindaugas Lukauskis. 80-74. Ir tie plius 6 ir lieka. Pabando dar pakovoti dėl kamuolio Steponas Babrauskas. Skubėti reikia be abejo Chimkų komandai. Nesugraibo kamuolio Fridzonas. 2 sekundės ir tai turbūt yra viskas. Ko gero atėjo tas laikas, kai Chimkai turėtų pripažinti pralaimėjimą, nepaisant savo milžiniško, didžiulio biudžeto. Viskas. Buvo pergalė Šarliuroje prieš 4 metus. Dabar pergalė Turine Lietuvos rytas. Stipriausias šio turnyro klubas šį sezoną Lietuvos rytas. Vienintelis klubas Europoje. Štai šias varžybas laimėjęs 2 kartus. Ir mes tai matome. Štai šiame titre. Kągi, ačiū šiandien Marijonui Petravičiui už jo 20 taškų. Ačiū Steponui Babrauskui už jo fantastiškus 18. Ačiū kitiems Čekui Eitsonui, įmetusiam 14 taškų. Ačiū, na, visai komandai iš tikrųjų. Ir ačiū visiems, kurie žiūrėjote, kurie sirgote. Tai yra mūsų visų. Tai yra viso Lietuvos krepšinio pergalė be jokių abejonių. Mes su Lietuvos...
kągi, turėjome išklausyti Čeko Eitsono interviu. Žinoma, karštas interviu, nutraukėme mūsų pašnekovą. Taigi, Mario, kas buvo pats pagrindinis šios pergalės kalvis? Komandinė gynyba būtent ketvirtajam kėliniui, kur Lietuvos rytas varžovam leido įmesti tik 12 taškų. Marijonas Petravičius atliko tą darbą, ką ir turėjo padaryti. Sėkmingai darbavosi gynyboje, rinko taškus polime. Čekas Eitsonas vėlgi vadovavo visai komandai ir vėlgi įmetė tą tokį, sakykime, reikalingą labai dvitaškį. Pačių laiku. Pačių laiku, taip, o tas laimingiausias žmogus, aišku, kuris patraukė Lietuvos rytą, tai buvo Steponas Babrauskas, kuris įmetė baudas visų pirma, kas mums nesisekė daryti, tris kėlinius. Įmetė baudas visas reikalingas, nu ir be abejo, tas tritaškis jo dar tik tai užtvirtino pergalę. Na, net nebejoju, kad labiausiai Stepo žaidimu patenkintas Sėkla ir jo vaikinai. Mūsų sirgalių ten yra jau, pasiūrėjom žiniom, apie daugiau nei pusę tūkstančio. O Čeko Eitsonui, na, žinoma, dabar tokios emocijos reikėtų ko gero tikrai pastatyti paminklą už tai, ką jis atidavė aikštelėje visas šias dienas. Ir matote, mūsų jau pristatyta taurė, beje, Giedriau, pats 2007 metais dalyvavai panašioje ceremonijoje. Tiesa, mes tada pralaimėjome Madrido Realo komandai. Kasgi čia vyksta dabar, pakomentuok tai, ką mes matome. Na ką, aš manau, jeigu taip grubiai kalbant, tai Chimki stovykloje yra daug ašarų, o mūsų stovykloje daug džiaugsmo. Tai dabar yra apdovanojami būtent Chimkų komanda, bet aš manau, kad šis apdovanojimas jų tikrai nedžiugina nekiek. Jūs tik tai pasižiūrėkite iš jų milijonierių veidus. Iš tikrųjų daug kas akcentavo, kad ši komanda ant bangos, taip sakė Kęstutis Kemzūra, komanda, kuri atvažiavo nugalėti. Na, dvi komandos buvo išskirtos, Maskvos Dinamo ir Chimki, kad jie kausis, ko gero, tarpusavyje didžiajame finale. Ir, na, ne vieną kartą mes jau minėjome komandų biudžetus, bet dar kartą noriu jums pasakyti, ne pinigai žaidžia aikštelėje, žaidžia žaidėjai. Ir Chimki komandos biudžetas daugiau negu įspūdingas – 35 milijonai eurų. Na, mūsų kur kas mažesnis biudžetas, bet dar kartą pasikartosiu, ne pinigai žaidžia. Skaičiai iš tikrųjų čia įspūdingi. Jeigu žiūrėtume į šią lentelę, ko gero viskas jau seniai ant popieriaus būtų aišku. O dabar mes iškėlė rankas į viršų ir, Giedriau, beje, svarbiausias klausimas, kol vyksta apdovanojimų ceremonija, tu turi pasunėję žinias, kada grįžta Lietuvos ryto komanda. Na, nėra čia jau galutinis variantas, bet jau man atakuoja daug žinučių, daug skambučių, kada vyrai grįžta ir kada jos galima būtų pasitikti. Na, komanda skris iš karto, kai pasibaigs apdovanojimai, važiuos tiesiai į uostą ir planuoja, kad kažkur apie 2 valandą ryto jie turėtų būti Vilniuje. Tokie preliminarus duovės, kad maždaug tuo metu. Na, gerbiamieji, keistas prašymas, bet jis, ko gero, labai natūralus. Na, suprantu, rytoj darbo diena, viskas yra suprantama, bet spėju, kad ir jūsų darbdaviai tikrai supras, kas čia vyksta. Ir jeigu jūs turite galimybę būti Vilniaus oro uoste apie 2 valandą, tiesa, dar šitą informaciją pasitikslinkite. Taigi, kviečiu visus į Vilniaus oro uostą apie 2 valandą nakties pagerbti mūsų vyrus. O dabar matome, kad artėja ta akimirka, kai komanda numeris 1 užlips ant nugalėtojų pakilos. Ir, Giedriau, beje, dar vienas svarbus niuansas, kurį mes šiek tiek pamiršome emocijų vedini. Kelialapis į Eurolygą. Jau yra mūsų, ne veltui mes rodėme, kad Eurolygoje mes jau dalyvavome. Na, sekėsi ten įvairiai, bet mes ne tik užsibrėžėm tikslą, kad į 8-uką patekom, bet ir iškovojame kelialapį į Eurolygą. Na, iš tikrųjų, tai nerealu ir mes kalbėjom, kad per paskutinius 5 metus... Marijonas tai buvo... MVP. Taip, Marijonas Petravičius, skelbiamas MVP, geriausių šių rungtynių žaidėjų. Gal aš tik tai dar vieną dalyką priminsiu, Mariau, aš nesuklydau, Petravičius FIBA Europe 94 metais taip pat buvo paskelbtas naudingiausių žaidėjų. Na, iš tikrųjų, Petravičius vakar buvo žvėris, 23 taškai, jeigu neklystu vakar, ar ne, įmesti. Šiandien taip pat, Mariau, tavo rankose statistika. 20 taškų. Vakar rungtynėse jis ilgą laiką 100% taiklumų atakavo krepšį ir štai dabar, na, turbūt abejonių nekyla. Gal tik tai Eitsonas naudingiausias, Petravičius geriausias šių rungtynių žaidėjas? Aš manau, kad galima būtų naudingiausio žaidėjo titulą duoti visai komandai. Iš tikrųjų, tas kovingumas, tas valios stiprumas, kurį jie parodė, kai atrodė, kad jau viskas baigta, kad jau nebeliko jėgų, tuo metu mes suaktyvinom gynybą ir padarėm, nu, sužaidėm neįtikėtiną atkarpą
laimėdami ją beros 15-0. Beje, tarsi tikras orakulas Marijonas Petravičius pasakė apie rungtynės, kokios jos bus. Finalas bus įspūdingas, tai jis sakė prieš rungtynės. Šiame turnyre nėra silpnų komandų, mes analizavome visus varžovus, esame įstudijavę jų taktiką ir pritaikysime jiems savo naujoves. Ir taip ir atsitiko, finalas iš tikrųjų įspūdingas. Na, daugelis sakė, kad Chimki susitikimas su Pamesa buvo vertas finalo, bet tokio finalo iš tikrųjų mes laukiame, juolab, kad mes laimėjome. Štai matome Lietuvos ryto komandai kabinami medaliai. Martynas Gecevičius, kuris buvo aikštelėje. Beje, Jomantas, kuriam pabaigoje atsirišo krepšys, šeši jo pelnyti taškai. Donatas Zavaskas šiandien sužaidęs tikrai neblogai. Milko Bielisa. Na, iš tikrųjų, štai. Visa komanda verta pačių didžiausių liaupsių ir aš net nebejoju, kad jūs jiems sukelsite didelės ovacijas ar Siemens arenoje, ar Vilniaus oro uoste. Tai netaip ir svarbu. O iš tikrųjų labai norėčiau padėkoti Rimui Kurtinaičiui. Jo indėlis, na, tikrai yra didžiulis, ar ne, Giedriau? Jokios abejonės ir aš tikrai labai džiaugiuosi dėl Rimo, kuris gavo šansą būti treneriu aukščiausiame lygyje ir tikrai tą šansą išnaudojo. Arvydas Grunskis, kuris net lėktuve, kai visi išlaukdavo minutės per traukėlės, šiokios tokios nusnūsdavo, ilsėdavosi, jis netgi ir tada kiekvieną laisvą minutę studijuodavo savo oponentų žaidimą. Taip, štai ir Lietuvos ryto komandos vadovybė, Vidas Vainauskas, štai Martynas Kurlys. Kiekvieno indėlis yra iš tikrųjų svarbus ir aš įsivaizduoju, kad čia daug žodžių ir nereikia. Mes esame numeris vienas. Mes laimėjome Europos taurės turnyrą. Ir štai ta akimirka, gerbiamieji, kada jūs pamatysite, na nežinau, ar dar nei susikabinę, kaip ir Lietuvos rinktinė, bus žengtas žingsnis ir pasiruoškite šiai akimirkai. Atidarykite šampaną, rėkite kiek tik tai norite, viskas. Tai jau yra istoriniai kadrai, kuriuos mes prisiminsime dar ir dar kartą. Štai vieninga kaip kumštis Lietuvos ryto komanda. Užlipa ant pakilos 2009 metų Euro Cup čempionai. Noriu padėkoti ir visiems sirgaliams, kurie aukojo laiką krepšiniui. Pamiršo apie šeimas, apie privalomus dalykus, apie išvykas ir sėdėjo prie televizorių ekranų sirgdami už mūsų komandą. Be jokios abejonės, didelis ačiū tiems, kurie vyko į Turiną palaikyti mūsų komandos. Kai kas netgi automobiliu važiavo į Paryžių, vėliau iš Paryžiaus važiavo į Turiną, spėjo palaikyti ir Lietuvos futbolo komandą, spėjo palaikyti ir emociškai Lietuvos ryto komandą. Štai Mindaugas Lukauskis. Na, šampanas šiandien liesis laisvai, ko gero. Šie vaikinai atidavė viską ir nugalėjo tituluotą Chimki komandą. Beje, Giedriau, apie tuos marškinėlius, ar žinojai, kad buvo paruošti štai šie marškinėliai su numeriu vienas? Jeigu nebūtų tikėjimo, tai nėra ko ten važiuoti. Iš tikrųjų, gal tas tikėjimas buvo kažkur labai giliai širdyje tik tai, bet kiekvieną dieną jisai stiprėjo ir matom, kad labai gerai, kad nusivežėm tos marškinėlius. Iš tikrųjų, kai pagalvoji, kokios buvo prognozės? Ir kiekvieną kartą prognozės būdavo ne mūsų naudai. Prieš Benetoną sakė, kad mes pralaimėsime Benetonui. Na, prieš serbų komandą Hemofarm gal šiek tiek geriau mūsų galimybės vertino. Prieš Chimki vėl visi mūsų nurašė, tačiau krepšinį žaidžia lietuviai ir būkite budrus visi. Nėra nei vienos jėgos pasaulyje, kuri galėjo per šias dienas sustabdyti Lietuvos ryto komandą. Štai jie džiaugiasi šiuo laimėjimu. Ir dar kartą reiktų paminėti būtinai tą faktą, kad tai Lietuvos ryto komanda pirmas klubas, kuriam antrą kartą pavyko laimėti šį turnyrą. Taip, Giedriau? Ir iš tikrųjų per paskutinius 5 metus esam trečią kartą Europos taurės finale, bet reikia pažymėti, kad 2 sezonus iš tų 5 metų mes žaidėme Eurolygoje. Tai iš tikrųjų būtent Europos taurės turnyre, tai 3 paskutiniai bandymai, 3 finalai ir 2 taurės. O beje, žinoma, čia labai malonu prisiminti pergalės, bet apžvelkime šį sezoną. Šis sezonas tai nelyginiai metai Lietuvos ryto komandai fantastiškas, grįžčiau pasakyti. Tikrai fantastiškas. Prisiminkime visas pergalės, kurios iki šiol buvo. Kas tai prezidentų taurė, tai Lietuvos krepšinio federacijos taurė, dabar Europos taurė. Tai 3 turnyrai, kurie baigėsi iki šio momento ir 3 čempionų vardai.
Na, aš įsivaizduoju, kad visi Lietuvos krepšinio aistruoliai serga už Lietuvos rytą. O dabar paklausykime, ką jis sako mūsų žaidėjai. Marijonas Petravičius. It's very exciting with champions. For MVP, it's all team's effort. It's all team play very well defense and we're so excited. How did you manage to come back? I mean, there were two times when you were like 12, 13 points behind and you still managed to have strength and depth and came back and then came away with the victory. It's not the first time we played a cup game in Lithuania and one also came back from 10 points down. So we knew what we're doing. We just try to play hard, give all we have on the court. It's a very good advertisement for Lithuanian basketball, of course. You obviously have got a great coach there. I mean, it's been hard work, though, I can imagine. Well, of course, it's hard work, but it paid off, so we're very happy. On a personal basis, MVP, that must be a great fulfillment. It's very good feeling, but I got to thank my team because it was team effort. Thanks very much, Marijonas. Thank you. Congratulations. Na, girdėjote, kaip Marijonas Petravičius padėkojo visai komandai, nes pasakė, kad tai yra visos komandos nuopelnas. Klausė žurnalistas, kaip jūs sugebėjote sumažinti tą atsilikimą. Na, tai yra komandos nuopelnas. Klausykime, ką sako Marijono, ką Rimas Kiknaitis. For me, especially for me, as a coach, because I just young kid on the block. And I'm happy for the guys who play in my team, because they was perfect tonight. They are fighting until the end. The same like the last couple games, so we just want to win the cup and we got it. Could you analyze the second half of the game when your players managed to come back? What did you tell them that worked so well? So we was down by 9. It's not a big result. I just tell we just play easy, guys, 20 minutes more and just step by step we come for the result, so it happens. And EuroLeague next year, what can you tell about that? Don't want to think right now because it's too much emotion, so we will think this after the season. But looking at today's game, of course you won and that's what matters, but is there something that you still have to work on? I understand the question, sorry. Do you think there are still things that you have to work on in order to improve your game? Nesuprantu, ką sakė. Ar jums reikia pakeisti, ką nors nepaisant jūsų pergalį šiandien? Yeah, for sure, because we play perfect. Like some guys from our team, it's really good players, and the contracts after the season is finishing. So I don't think so we will be strong enough with the money to stop them in our club. So we will need to change some players. But anyway, I don't want to think right now, so we will see in the future. How are you going to celebrate? Oh, we just got on Wednesday we have a game against Žalgiris Kaunas in Lithuania. It's also a very important game, so we have no time for celebration. We just must prepare our team and ourselves for the next game. Thank you very much. Congratulations again. Unikalūs kadrai, girdėjote originalo kalbą, reikia sakyti, kaip Rimas Kurtinaitis davė interviu žurnalistai, kuri netgi sugebėjo prabilti lietuviškai. Taigi, Rimas Kurtinaitis pasakė, kad mano komanda kovėsi iki pat rungtynių pabaigos, jie kovėsi kaip liūtai, kaip ir paskutinės dvi rungtynės. Mes norėjome taurės ir ją gavome. Ir žurnalistai paklausė, ką jūs sakėte komandai, kai pralaiminėjote. Ir sakė, žaidžiame, kaip mes mokame, mes galime laimėti, žaiskite savo malonumui. Ir sakė, jeigu klausė apie EuroLeague, kad dabar nemetas, ko gero, apie tai kalbėti. Ir dar buvo klausimas, beros, kaip švesite. Ir Rimas Kurtinaitis su visų rimtumu pasakė, kad laukia trečiadienį beros rungtynės su Kauno Žalgiriu. Ir matote, kars nuo karto mums parodo labai liūdnus Chimki gerbėjų veidus. Chimki gerbėjų būrys buvo taip pat labai didelis atvažiavęs čia į Turiną, ar ne? Tikrai daug palaikymas matėsi buvo didelis ir tikrai yra daug liūdnų žmonių tenais. Ir iš tikrųjų šitas visas finalinis aštuonetas yra didelis fiasko Rusijos klubiniam krepšiniui iš tikrųjų. Ir